O javų derlingumas tai tikrai yra geras, sakykime, ten ir 10 ir daugiau, ir 8, ir, nu taip, sakykime, pas mus gausi 8,6 gal 6 vidurkį. Dar ruduo dar nesibaigęs ir dar mes turim kukurūzų. Šiaip, o pats, kad kažkoks tai labai ten tragedija būtų, aš džiuvyt reikėjo biškį tai, bet kad labai blogai, tai aš gerai nepasakysiu. Bet sakau, tik tai gal kad kažkiek tai patrukdė, kaip visi dabar įpratę buvo, kad palaukiam, jie išdžius savaime tie grūdai ir jie bus 14, ten sakykime, drėgmės ir jokių ten problemų nėra. Taip nebuvo šįmet, bet pas mus yra šiaip tai netgi trūkumas to vandens, vadinkim. Dabar gal atrodo, kad to atlyja, bet iš tikrųjų, jeigu žemė pakastis giliau, tai yra sausa. Ten kažkur tai Žemaitijoj, gal kažkur tai Raseiniuose, kažkur tai Pasvaly, Pakruojy gal tikrai yra. Miežių aš nebeturėjau, tai taip negaliu pasakyti, bet ir miežių prikulė žmonės ganėtinai daug, tiek tonažų paėmus. O labiausiai tai, manau, nukentėjo rapsas. Jeigu kaip šįmet buvo šalnos pavasarės, tai jos labai retai būdavo, kadangi jau rapsą šaldyti tokiu laiku kaip šįmet labai retai būna. Šiaip aš neatsimenu, kad šalta. Jis daugiau būdavo šalta žiemą. O ten daugiau lengviau pašalimai būdavo, bet kad tokio, taip sakant, savaitę laiko, kad būtų -7, tai yra tikrai retenybė. Tai va, čia tas liečia rapsą. Čia vėlgi, kiekvienas metas nėra vienodį. Vienas toks būna, kad, sakykime, tu ten labai laisvai gali, su atostogom, su viskuo, o būna, kad tu negali. Tu pastoji turi būti, bent kažkuris tai iš tos kompanijos turi būti pastoji užimtas. Viskas susikrovė į vieną vietą, į krūvą, kai sako liaudis. Ir tada reikia ir kviečiai kult, reikia ir sėti, reikia ir tą. Viskas labai intensyviai pasidarė. Dabar galbūt laisviau, bet kas neturi kukurūzų ar ten kukurunkelių, pavyzdžiui. Nuėjimas kukurūzų dėlės sudarotas. Dar turim tokį planą, kad bandysim pasėti po kukurūzų, vadinkim, kviečių. Bet čia tik tai taip eksperimentiškai vadinkim, tai jeigu spalį mes atidirbsim į reikalą, tai pasėsim. Šiaip reiktų, kad ten tai būtų viskas susiplanuota ir daugmaž tą grafikėlį žiūrėti. Bet dažniausiai tai nebūna, tu gali susiplanuoti, bet ten kokius pirkimus reikia padaryti. Kokios, pavyzdžiui, trašas susipirkti gal kažkokius tokius dalykus, kuriuos planuoji, bet tas planavimas dabar toks nėra, kad tu tai gali suplanuoti, tai bus iš tikrųjų. Dažnai pasikoreguoja, ar žiema pakoreguoja, ar kažkas, ar kažkur šalnos, ar gal kažką pasiūlo pabandyti. Projektą Kalendorius – mažorinė ir minorinė istorija iš dalies finansuoja medijų rėmimo fondas. Parama 9 000 eurų.